Su kokia pozicija einate? Dabar einu į teismą. Ar pripažįstate kaltę? Ar pripažįstate kaltę? Aš negaliu dabar atsakinėti, nes čia procesas vyksta. O kada atsakinėsite? Žurnalistams? Taip. Ateis laikas. Bet tiesiog pasakykit, ar pripažįstat kaltę? Aš dabar negaliu nieko komentuoti, nei papasakoti, aš prašau. Palaukit, jau čia pasakydami atsisivosti. Kaip vertinate jums pateiktus kaltinimus? Nesu nevertinu, kol kas dabar man supratau. Kas tai anksčiau, kad jūs nepripažinote, ar dabar? Aš dabar žmogu, kad jūs nekisiu jau komentarą. Ką šiuo metu veikiate? Tiesiog gyvenime. Jūs pasikeitęs esat? Tiesiog įdomu, dingot kažkaip iš viršumo, sakom. Bus prašymas, kad būtų nagrinėjama sostinė. Čia prašymas, kad visi bus tikrai pakasti. Tai ateikit, mes jau tie gulim, žinokit. Mes visą ką, mes turim pasiruošti posėdžiui. Taigi prieikit arčiau. Pirma, mes dabar prieš posėdžiui nieko nesakysim. O po posėdžiui? Po posėdžiui nežinau. Priklausomai nuo to, kad nebus posėdžiui nežinau. Gal čia posėdžiui tik apie tos valandos būtų. Mes būsim pavargę. Mes jau pavargę, kad važiavome čia. Minėjot, kad prašysit viešo posėdžio. Ne, aš taip neminėjau. Anksčiau. Ne, čia buvo neminėjimas, kad mes prašysim. Aš sakiau, kad norim gintis viešai. Čia yra skirtingi dalykai. Taip prašyti viešo posėdžio ir gintis viešai. Tai jūs tai dabar galite padaryti? Tai galite pasakyti viešai savo poziciją? Kuo? Dėl patiktų kaltinimų ir kalbėsiu. Dabar mes galim pasakyti, kada jau tai būtų neetiška, kad mes rodžiu. Dabar mes negalim viešai išdėti savo pozicijos, nes dabar šitą poziciją dėstų čia.